Sveiki visi, mes filmuojam pirmą dalį macikoridorius.lt. Tai aš esu xgodlaikas, modas, nusipirkęs modą, 15 litų. Čia tipo mano buvo steamas, šitą mušam ir bėgam iš čia. Aš nemušu, netikiu manęs. Tai aš jums dabar jį aprodysiu. Čia apsimoka modus pirkuoja, gali kokius kitus rašyti. Kit naujokas, res, vip, super vip, op, apple, ten gaunat 4 tuos enchant apple, mob, gaunate vieną. Nu, ten pamatysit, jeigu nusipirksit labai daug aiškintus, spavnerį vieną gaunat, xp 6 tekos, xp botlė, firework 6. Ir čia va mod patalpos, aš tik jas įgaliu. Ir tai čia yra parkūras, kurį man labai nesiseka pirmo, net perėjai paprastą parkūras geriau. Sorry dėl mikrofono, mikrofonas sugedęs, žiauriai. Nu, blemba, pirmo levelį nepasikėliau, šūdas. Čia parduotuvė, viskas pigiau, o kiaušinius gali nusipirkti už 3000. Va, čia apple, xp botlė, viskas čia pigiau. Kas jūs ten šūdų, šūdas ten šopas. O šitas irgi materiatus. Splyf, nemokama arena. Splyf čia belė kada. Skui einam į spavną. Spavną aš noriu nuėti. Ir parodytum spavną. Va čia pat spavnas. Tenai ir endas, tenai bomžiukams. Gal matėt tas kokį video seno ažuolu tie sodinukai bomžiukams. Aš metęs tą video ir aš taip mėgstu vadint. Čia turi turėt my kartą atsivažiuoji. Aš nesivaizduoju. Ai. Nu ir dabar Mine of Deaders duostymą. Matome čia šopas, tenai maisto firma. Čia tenai šopas, čia šopas, čia ir čia. A čia neapsimoka, nei deimantų parduot nieko, čia mano šūdai. Šiaip aš gausiu ryto, nu, 3 valandą nakties, o čia tas. Pamišau dabar kol kas pavadinu. 3 naktis gausiu rūkyti XP, tai aš tikrai gal palauksiu. Ir čia va paprastas parkūras žmonių. Ir aš kurį esu perėjęs vieną kartą. Nes jis irgi sunku, kas nulemba, man sprintas neveikia, ar kas čia yra. Vat, šitaip. Aš esu jį vieną tik kartą perėjęs. Nu, matot, man ant tų pagaliukų aš kokius 10 kartų esu nukritęs, nes ant jų tikrai labai labai sunku. Spavnius nežusit niekada. Šį irgi va parkūro paės duoda. Tokia eftą. Paskui čia kipikla, taisyti tenai. Ir krosnis. Jo papildė, aš buvau visus išlaužęs. Nu, papildėm. Čia tiem pizduką mažėm, nu, nemažėm, čia enchant table, tenai teleportai. Ir dabar aš jums parodysiu var PvP, kaip moku PvP daryti. Kit naujokas, rašykit į komentarų savo niką ir rašykit į masagą, kaip būsiu. Ir aš jums tikrai negailėsiu į ten deimantinius šarvus duosiu, gal XP. Man negaila nieko. Man tikrai šim visko duosiu. Mat, čia neįmanoma buvo pakai du vienas. Mada, du prieš vieną. Aš čia šitų šūbų nenaudoju kokias. Parodysiu savo. Ai, RSTPS. Čia yra faušio. Dabar įsijungsim šitą ir va mato, čia mano XP ferma labai gėla, čia mano itemai irgi laikau. Kairės, 1, 2, 3, šop.
čia mano šopas, bet jo niekas neapsiperka, jam apsiperka. Aš jo dar neatskleidžiau bijau, nes aš jo dar nesutvarkęs iki galo. Nenoriu šio sutvarkyti dabar tingiu. Ir dar RSTPPL. Čia mano village didelis. Čia vilko kiaušinis, čia spavneris dar vienas. Čia geras kalnas, arklio kiaušinis, o jėgos kiek turiu. Jėga vėl. Ir ką aš galiu parodyti? Pasakyk, like, visus daug servų, rašykit į komentarus servus, kokius norit, platinkit mano video ir bus gerai. Ačiū labai už jūsų dėmesį. Ir atsiprašau už mikrofoną, nes jisai yra sujadęs ir mano balsas aš girdėjęs sugaunasi labai silpnas ir vaikiškas. Kaip... nelabai mėgstu tai, tai aš jums sakau, nesijaudinkit. Rašykit į apačią, komentaruose, rašykit kokius žaidimus, viską apie save parašykit, kokie žaidimai patinka, matsi kokie servai, kas kaip. Ir duokit prašau laiką, labai labai prašau, duokit laiką, porą, apie 10 laikų, ačiū bus, labai, geri žmonės, o jūs gerai, įsitikinti, tai aš sakau ate, iki pasimatymo.